Labą dieną, draugai, sveiki. Šiandien parodysiu bitėlės ir truputį priminsiu jums apie tokį dalyką, kaip atrodo avietės, kai jas praredinat ir koks tai efektas, koks efektyvumas, ką reiškia praredinti avietės, duoti joms erdvės ir tada pamatysite, koks gražus vaizdas ir kaip patogu, praktiška ir iš tikrųjų geri rezultatai. Na, tuoj pažiūrėsime. Va, draugai, va, žiūrėkite, avietėlės praretintos, žiūrėkite, kaip laisvai prie jų prieiti, kaip patogu skinti, pažiūrėkite, jeigu lapai tankus, tai va, įsivaizduokit, uogom sunku mėgstis, jos saulė užstoja, pažiūrėkite, va, kaip jos jau mesga gražiai, pažiūrėkite, va, kokie tarpai, pačiam patogu, va, trijai, skini, žiūrėkite, kokios uogos, gražuolės. Čia yra šiandien sekmadienis, rugpjūčio 11. Matot, tie, kur mėgsta uogų. Štai, kad mes jas retinam. Šaknis gauna oro, matot, prasipučia gerai, vilkiuojasi. Taip viskas atrodo. Žiūrėkite, kokios gražios uogos. Sirpsta, dar avietės pagreitis dar įsibėgėja. Už geros savaitės čia uogų bus labai daug. Taip, draugai, tokia informacija. Matot, tokios skanės, saldžios, gražios avietės. Laukia jūsų. Iki malonaus, draugai, viso geriausio.